2013 metais pasaulį pirmą kartą išvysta mažasis Matukas. Jo mama, Monika, džiaugiasi naujagimiu. Tačiau jų šeimos santykiai ne patys geriausi. Jos vyras atrodo šaltas, nebetinkamas. Ji jaučiasi suvaržyta. Kažkas vis ne taip. Ta meilė ar aistra, kuri buvo pradžioje, tiesiog išgaravo. Tad nepraeina daug laiko po Matuko gimimo ir Monika išsiskiria su savo vyru. Dabar jos planas paprastas – persikelti, gyventi pas tėvus. Jie padės auginti vaiką, o per tą laiką jis sugebės susirasti tinkamesnį tėvą Matukui. Seneliai, žinoma, prižiūrėjo jauną berniuką, kiek patys galėjo, o ir Monika atrodė skyrė pakankamai dėmesio. Matukas buvo tas vaikas, kuris gan tylus ir niekada nekeldavo jokių problemų, tačiau visada mėgdavo žaisti ir įtraukti kitus. Užaugs geras vyras, galvojo auklėtojos. Jau dabar visų klauso, o ožių, kaip sakoma, parodydavo labai retai. Monika, kaip ir kitos mamos, vesdavo Matuką kas rytą į darželį, pasirūpindavo visais reikalingais daiktais, o seneliai kartais pavaduodavo, pasimdami Matuką iš darželio. Labai daug informacijos apie Matuko gyvenimą dėja nėra. Kaip ir sakiau, jis buvo tylus ir ramus vaikas, kuris niekam per daug į akis nekrisdavo. Matuka, į gyvenimą priėmusi felčerė, nekartą lankėsi Monikos tėvų namuose ir visada galėdavo tai palydėti tik gerais žodžiais. Ir skalbinius, ir malką susineždavo viena, visus namų ruošos darbus atlikdavo. Tuo metu ji turėjo kitą draugą. Jie atrodė labai laimingi. Aš, kaip senas žmogus, negalėdavau nusigrėbti lapų. Vieną dieną grįžtu iš darbo, žiūriu, Monika grėbė lapus, vaikas vežimėlyje. Kol jie gyveno čia pas mus, viskas buvo gražu. Bet Monika rankų sudėjusi pati nesėdėjo. Praėjus keliems metams, ji susirado naują savo gyvenimo meilę. Ir pagaliau išsikraustė iš tėvų namų. Ir šį kartą, atrodo, pasisekė. Monika ir Gediminas jautėsi lyg sukurti vienas kitam. Tai rodo ir jų socialiniai postai ir nuotraukos, kuriuose pora demonstravo savo meilę. Tačiau ir Matukas nesijautė užmirštas. Naujasis patėvis Gediminas su juo užsiimdavo, pirkdavo įvairiausius žaislus, veždavosi į renginius ar muges ir skatino vaiką mokintis, negu gan skurdus kaimo gyvenimas. Taip, neseniai sutvarkytame Monikos tėvų bute ši jauna šeima leido laiką. Nors Matukas ir buvo ramus, visgi prisidarydavo kartais nesąmonių. Viskur lipdavo, nukrisdavo, kažką užsigaudavo, bet kuriam vaikui nebūna. Nors negalėjai pasakyti, kad Monika ir Gediminas būtų labai griežti tėvai, visgi pamokydavo Matuką beržinės košės, kai šis tikrai neklausydavo. Ar atrodė, lyg tyčia numesdavo kokį daiktą. Nieko keisto. Tai jau gan dažnas lietuviško auklėjimo būdas. Kaip kitaip vaiką išmokinti, būti paklusniu ir nedaryti blogų dalykų. Taip, Monika, Gediminas ir Matukas gyveno iki 2017 metų sausio 25 dienos. Ta diena Matuką Monika nusprendė mokinti skaičių. Nors jam ir nesisekė, Monika žinojo, jog su vaiku visada reikia kantrybės. Juk tai tokie trapūs ir dar nieko nesuprantatys kūriniai. Gediminas tuo metu prie kompiuterio žaidė kažkokius žaidimus. Jo tankai reikalavo priežiūros. Tad prisidėti bent dabar nebuvo laiko. O ir šiaip, Monika visada susitvarkydavo su Matuku. Kištis tikrai nėra reikalo. Na, viskas, mokslų gana, laisvas laikas. Bet po kurio laiko Matukas pasijuto blogai. Tad Monika, davus jam vaistų, paguldė į lovą. Gal tik šiaip, gal kas greitai praeis. Pati Monika jau kurį laiką ieškojo darbo. Bet paieškos nebuvo sėkmingos. Todėl ji lankė darbo biržos kursus. Tad nors nenorėjo, bet susirinkus daiktus, atsisveikino su Matuku ir žingsniavo pro duris. Matukas, kaip ir visada, per daug dėmesio nereikalavo. Nors ir jautėsi blogai, tiesiog liko gulėti lovoje. Gediminas tuo metu vis dar rūpinasi savo tankais. Kai po kurio laiko Monika grįžo, Matukui nebuvo geriau. Tiesą pasakius, jis atrodė vis prasčiau ir prasčiau. Monika supanikavo, pradėjo ieškoti vaistų nuo galvos skausmo, kažko stipresnio. Gal jai bent skausmą išeitų nuraminti, tačiau namuose nebuvo nieko, ką galima naudoti. Tad Monika griebėsi striukės ir nulėkė į vaistinę. Ten dėja irgi negavo, ko reikėjo. Grįžus, davė paprastų vaistų nuo skausmo ir visko, ką tik rado, kas galėjo pagelbėti su Matuko skausmu. Tada beliko laukti. Ji po visos dienos darbų ir šio streso su Matuku buvo pavargusi, tad prigulė į lovą. O po to reikės žiūrėti, gal vaikui pagerės. Buvo beveik 12 val. Nakties, kai pagaliau, atsitraukęs nuo kompiuterinių žaidimų,
Gediminas išgirdo Matuko aimanas. Vaikas apsivėmė. Gediminas tuo metu net nežinojo, ką daryti. Jis paguldė Matuką ant šono, išvalė netvarką ir tada vėlgi laukė. Galbūt vaikui pagerės, tačiau kiekviena minutė atrodė eina vis prastyn. Matukas sunkiai kvėpavo. Na viskas, pagalvojo Gediminas. Negali žiūrėti, kaip mylimas vaikas tiesiog kenčia. Reikia kviesti medicinos pagalbą. Bet, mielieji, atvykus greitosios pagalbos medikams, visa šį Gedimino ir Monikos kurta iliuzija ir melas pasibaigė. Prieš medikus dabar gulėjo ne kažkoks mylimas vaikas, kuriam pasidarė bloga. Prieš juos buvo 4 metų berniuko kūnas, visas nusėtas mėlynėmis, visas sumuštas. Kaip vienas medikas vėliau prisimins, atrodė nebuvo nė vienos vietos, kuri nebūtų mušta. Pilvas, galva, kojos, rankos, nugara, visur. Daugelis pareigūnų dar nebuvo to matę. Dėl Matuko gyvybės medikai kovos 2 dienas. Deja, po tokios kankynės Matukas paliks mūsų pasaulį. Nebuvo realiai ką tirti. Viskas buvo ir taip aišku. Dabar beliko atsakyti tik kiti klausimai. Kas kalčiausias dėl Matuko mirties? Gediminas ar Monika? Ir kiek dar vaikų turės kentėti ir būti nužudytais, kad pas mus teisėsauga ar vaikų teisės apsauga pradėtų veikti? Nes dabar ši istorija labai erzina. Bet, leiskite papasakoti, kaip viskas buvo iš tikro. Bet prieš kalbėdami apie tai, kas nutiko Matukui, pirmiausiai susipažinkime su šio vakaro šiukšlėmis, veikėjais. Pristatome pirmąjį, mūsų gražuolį, inteligentą ir didžiausios arklio šypsenos savininką Gediminą Kontenį. Jis teisėsaugai buvo žinomas jau anksčiau ir turėjo rimtų ryšių su nusikalstamu pasauliu. 2011 metais policija jau kurį laiką stebėjo keletą smulkių narkotikų platintojų. Aišku, tikrasis jų taikinys ne šie smulkūs dyleriai, o tie, iš kurių jie tuos narkotikus gaudavo. Ilgas tyrimas vedė į vieną garažą. Tyrėjai žinojo, kad Gediminas gal ir nebuvo pagrindinis žaidėjas šioje schemoje, bet tyrime jis buvo įvardintas kaip kvaišalų vadybininkas ir kureris. Jis telefonu siuntinėjo reklaminius pranešimus apie turimas prekes, rinko užsakymus, o paskui pats kvaišalus pristatydavo. Tik Gediminas, švelniai tariant, nebuvo labai išmintingas. Vieną dieną jis tiesiog pardavė narkotikų pareigūnui, apsimetinėjusiam narkomanu. Tai tapo pagrindu kratai tame pačiame garaže. Ir jei narkotikai buvo tikėtinas radinys, tai ginklų arsenalas tikra staigmena. Buvo rasta apie 31 tų ginklų, šovinių ir net trotilas. Pasiruošimas kaip karui. Narkotikų laimikis taip pat nemenkas. Apie 10 kg amfetamino, 4 kg kokaino ir 3 kg kanapių. 2014 metais Panevėžio apygardos teismas Urbonavičiui, Lekavičiui ir Stašinskui skyrė griežtas nuo 10 iki 16 metų laisvės atėmimo bausmes. Tuo tarpu Kontenis, kaip tik kureris, gavo vos 3 metus nelaisvės. Kadangi iki nuosprendžio jis jau buvo suimtas, tai netrukus po jo paskelbimo Gediminas vėl vaikščiojo laisvas. Jei reikėtų apibūdinti Gediminą vienu žodžiu, remiantis tuo, ką skaičiau ir mačiau, jis yra baryga, bachūras, kietas bičas, kuris truputį per daug tankais per kompiuterį lošia, kaip ir visi tikri kietekai. Taigi, kokia buvo tikroji tiesa? Iki tol, kol Matukas gyveno su seneliais, viskas atrodė būtent taip, kaip ir buvo matyti iš šalies. Tiek auklėtojos, tiek kaimynai vieningai liudijo, jog Matukas buvo gerai prižiūrimas, mylimas ir sveikas vaikas. Būtent čia ir glūdi didžiausia tragedija. Matukas tikriausiai dar dabar būtų tarp mūsų, jei Monika nebūtų įsikėlusi su juo iš tėvų namų. Viskas, kas vyko vėliau, buvo vien Monikos melas. Ji kalbėdavo vieną dalyką, o iš tikrųjų situacija buvo visiškai kitokia. Tuo pačiu metu, kai Monika kitiems pasakojo, koks Gediminas yra supermenas, dažnai pati būdavo sumušta, su mėlynomis akimis, randais ir skausmu, kurį slėpdavo nuo aplinkinių. Bet apie Matuko situaciją ir savo santykius ji nuolatos melavo. Gal kai kas pagalvos, kad Monika buvo tiesiog auka. Tas žmogus, kuris buvo prigąsdintas, sutryptas ir negalėjo pasipriešinti.
Tačiau ne, mielieji, po to, ką apie ją išgirsite toliau, manysite tik vieną, kaip ir aš. Ji turi būti uždaryta iki gyvos galvos. Arba dar geresnis variantas. Taigi, visų pirma, Monika mėgo vartoti narkotikus. O kaip suprantu, tai darė dar būdama su Matuko tėvu. Keliose interviu ji pati apie tai užsiminė, o aplinkiniai patvirtino, kad jos priklausomybė tik blogėjo su laiku. Nebuvo keista Moniką kur surasti pas nepažįstamus vyrus, visą apsisvaiginusią, kol Matukas tiesiog buvo paliktas be priežiūros. O matyt vyro nenorėjimas vartoti tų narkotikų kartu ir buvo pagrindas įsiskirti ir ieškoti kažko, kas labiau pritarė tiems narkotikams. Tokio žmogaus kaip Bareiga Gediminas. Bet gal nuo vilko bėgo, ant meškos užšoko. Pirmieji užfiksuoti smurto prieš Moniką įrodymai pasirodė 2016 m. rugsėjį. Tąsyk Monika, Gediminas ir dar vienas pažįstamas buvo parduotuvėje. Monika vairavo, o abu vyrai buvo akivaizdžiai girti. Įsiplieskus ginčui automobilių stovėjimo aikštelėje, tiksliau jau prie kasos. Kažkas nenorėjo parodyti pažymėjimo, kvailas kivirčas, bet Gediminas pradėjo Moniką mušti ir tampyti. Kai kitas vyras pabėgo, turbūt nelabai norėjo su visomis šiomis nesąmonėmis būti ilgiau, jie liko dviese. Monikos draugas įsodino ją į automobilį ir nuvažiavo prie namo, kur smurtas tęsėsi. Liudininkė, kita mergina, pasakojo, jog matė, kaip Gediminas smurtauja prieš Moniką ir net bandė įkalbėti jį liautis, o galiausiai iškvietė policiją. Deja, kai pareigūnai atvyko, poros jau nebebuvo. Monika tą vakarą grįžo namo, draugas ją mušė visą naktį. Ji buvo taip sumušta, kad mėnesį negalėjo eiti į darbą. Bet, žinoma, niekam nieko nesakė, net daktarams. Gi susirado Supermeną, tai jos santykiai tobuli, nėra čia kam ko žinoti. Tik vėliau, apsilankiusi pas gydytojus, ji gavo nedarbingumo pažymėjimą, o medikai, pastebėję sužalojimus, pranešė policijai. Tyrimas buvo pradėtas, tačiau Monika viską neigė. Esą pati susižalojo, pati nukrito. Ji vis kartojo, kad jos draugas nuostabus žmogus ir jis niekada prieš ją nesmurtautų. Kodėl ji taip darė? Mano nuomonė, Gediminas parūpindavo jai narkotikų. Viskas taip paprasta. Darbdaviai taip pat pastebėjo mėlynės ant Monikos, tačiau ir čia ji nuolat aiškindavo, jog pati susižalojo, kad ir ką būtų matę ar girdėję aplinkiniai, oficialių pareiškimų nebuvo. Tyrimas greitai buvo nutrauktas, o socialinės tarnybos tuo metu net nesidomėjo situaciją šeimoje, kurioje augo mažametis vaikas. Dar geriau, kaimynai kelis kartus kvietė policiją dėl triukšmo ir moters pagalbos šauksmų. Jie pasakojo, jog girdėdavo garsius ginčius, muziką, girtavimą, tačiau kadangi nei Monika, nei jos draugas nepripažino smurto, tyrimas ir vėl buvo nutrauktas. Monika tuo metu gyveno Kėdainiuose, o nuo birželio Gediminas jau gyveno kartu su ja. Vėliau, rudens viduryje, pagal visus duomenis, kartu apsigyveno ir 4-metis Matukas. 2016 m. lapkričio 1 darželio direktoriai pranešė policijai ir vaikų teisės tarnyboms apie smurtą prieš vaiką. Matukas atėjo į darželį, sumuštas, su guzu ant galvos ir kitais sužalojimais. Auklėtojas pastebėjo, kad vaikas, mieguistas, skundėsi galvos skausmu ir sakė, kad jį muša. Tačiau, kai Monika atėjo pasiimti sūnaus, ji tikino, kad viskas gerai ir jį nuvedė pas daktarus, kurie neaišku kodėl neužfiksavo smurto požymių. Oficialiai buvo užfiksuotas pranešimas apie galimą smurtą šeimoje, buvo apklausta Monika, bet nei Matuko, nei kitų šeimos narių rimtai nieks neklausinėjo. Viskas baigėsi tuo, kad gruodį tyrimas buvo tiesiog uždarytas. Čia visko pradžia. Bet ar pastebėjote, kiek daug kartų buvo pranešta policijai? Ar pastebėjote, kiek daug žmonių dabar žinojo ne tik apie Monikos kančias, bet ir tas kančias, kurias Monika ir Gediminas sukeldavo vaikui? Visi žinojo, bet deja, Matukas vis tiek mirs, nes iki tol, kol yra per vėlu, mes nesugebame pajudinti nei piršto. O ta paskutinė Matuko diena gali būti įvardinta turbūt tik vienu žodžiu. Tai buvo tikriausias pragaras. Pamenat, kai sakiau, kad Monika Matuką mokė skaičių ir jam nesisekė? Vat už tai vaikas turėjo mirti. Monika neapsikentusi, kad, leiskite tai pasakyti labai lėtai, neapsikentusi, kad jos 4 metų vaikas
nesugebėjo taisyklingai ištarti kai kurių skaičių, nusprendė, kad jis turi būti pamokytas kitaip. Iš pradžių Monikos meilė pasireiškė fiziniu mušimu, kumščiais ir delnais, tačiau netrukus po to tapo maža. Jau ir seniau taip talžė Matuką. Tad dabar norėjosi kažko daugiau. Jos žiaurumas tapo vis griežtesnis ir pavojingesnis gyvybei. Tada Monika Matuko kūną daužė diržu, kuris paliko gilės mėlynės ir randus. Bet diržas, ji toks nuvalkiotas daiktas mušti vaiką. Reikia būti moderniems. Tad tiek Monika, tiek Gediminas naudojo net telefonų įkroviklius. Ir bendrai viską, kas pasitaikydavo po ranka, kad sukeltų kuo didesnį Matuko skausmą. Bet viso šio pragaro kulminacija įvyko vonios kambaryje. Gal Matuką Monika ten nutempė dėl to, jog kaimynai mažiau girdėtų. Gal šiaip patiko pakeisti mušimo aplinką. Bet pagal visus duomenis ir net pagal Monikos pačios žodžius, Matuko galva ji tiesiog trankė į sieną. 4-mečio vaiko trapę ir dar besivystančią kaukolę. Jo pačio motina dabar trankė į sieną. Ir ne tik į sieną. Per vieną jo smūgį Matukas trenkėsi į vonioje esantį gyvatuką su pakaušiu, kas vos nenužudė vaiko vietoje. Gediminas, nors ir kai kuriais momentais bandė įsikišti, daugiausiai dėl savo patogumo, o ne vaiko gerovės. Jis dažnai tiesiog nereaguodavo į Matuko kančias. Jo požiūris į smurtą buvo visiškai šaltas. Tavo vaikai, tai daryk, ką nori. Jis dar pats pridėjo keletą smūgių vonioje, nes juk triukšmas ir vaikas verkia. Jam trukdė žaisti žaidimus, bet netrukdė, kad tai siaubinga žiaurumo scena prieš mažametį vaiką. Matuko tėvai, ir naudoju šį žodį su didelėmis kabutėmis, rodė visišką abejingumą vaiko kančioms. Jų tikslas buvo kuo labiau sužeisti ir skriausti berniuką. Tai buvo sužvėrėję padarai, kurie pasitenkinimą gavo iš smurto ir skausmo. Aplamai, Matukas namuose buvo ne tik mušamas, bet ir patyrė baises patyčias, nuolat vadinamas benkartu, mažu durneliu, kitais žeminančiais žodžiais. Bendrai, šis ilgalaikis, nuoseklus ir žiaurus smurtas galiausiai nulėmė Matuko mirtį. Ir ar esate pasiruošę išgirsti tai? Ant Matuko kūno buvo suskaičiuota mažiausiai 118 smurto žymių. Ne 10, ne 30, net ne 50, o virš 100 pastebimų sumušimų. O kur dar visi kiti, kurie užgijo, kurie niekada nebuvo pastebėti? Net nežinau, ką aš tokiems žmonėms padaryčiau, bet kad po to pats atsidurčiau kalėjime, aš jums garantuoju. Keisčiausiai, kad Gediminas buvo tas, kuris iškvietė medikus, nors Matuko pačio biologinė motina, sudaužiusi jo galvą į sieną vonioje, nesugebėjo vaikui net pagalbos iškviesti. Nors tai ir buvo bent vienas geras darbas Gedimino gyvenime, tačiau jis, kaip ir supratote, ne ką mažiau kaltas dėl to, kas nutiko Matukui. Ir ačiū Dievui, teismas galvojo taip pat. Teisme šie išgamos pils šūdą viens ant kito. Taip, aš žinau, dėl ko esu kalta. Dėl to, kad neapgyniau. Dėl to, kad laiku nepadariau to, ką reikėjo daryti. Iškart po šitų žodžių pasigirsta nerve sėdinčio Gedimino kontnerio balsas. Mažiau į sieną reikėjo daužyti Moniką. Vos 4 metų sulaugusio Matuko žudikų, teismas kartais priminė pykinantį šou. Jaučiu didelę kaltę dėl to, ko nepadariau, kad neiškviečiau greitosios, tačiau ji mane buvo užrakinusi ir išnešusi telefoną. Kaltino kontneris buvusią sugyventinę, ji esą neleidusi jam padėti Matukui. Toks vyras, bet užrakinamas kambaryje. Va tai tau. Monika teisme tada jam atkirto. Aš tokio vaiko nepalikau. Grįžusi, jau radau jį tokį ir jaučiausi kalta, kad neišgelbėjau, nesuteikiau pagalbos, nes bijojau to žvėries. Tai dabar jau Gediminas neleido kviesti greitosios pagalbos, nors pats ją iškvietė. Matai, kaip būna. Bendrai, Monika savo ruožtu tikino, kad greitosios jai neleido kviesti kontneris. Esą buvo paėmęs jos telefoną, o kaip mes visi žinome, vienintelis būdas kam nors padėti ir įsikviesti kažką yra per telefoną. Niekaip kitaip neįmanoma. Meilė, supermenai, narkotikai, viskas dabar baigėsi. Pagaliau šie monstrai užgrotų, bet tai mums kainavo 4 metų vaiko gyvybę. Bet čia istorija dar nesibaigė. Dar daug liko šių šiukšlių gyvenimuose. Ir noriu šią dalį užbaigti su šiek tiek informacijos iš teismo, kad nupieštų, ant kiek visi žinojo ir ant kiek niekas nieko nedarė.
Teisme parodymus davė ir sugyventinių kaimynė. Egzekucijos dieną girdėjosi vaiko riksmą, jos skriaudėjų, piktus šūksnius, smūgius. Ši jauna moteris girdėjo, kaip kontneris šaukia vaikui. Nori dar? Nori? Mažylis kūkčiodamas atsakydavo. Ne. Liudytoja girdėjo ir piktus Monikos riksmus ant vaiko. Tačiau dominuojantis balsas buvo Gedimino. Kaimynės tvirtinimu. Triukšmas iš matuko buto pradėjo sklisti apie 10 val. Ryto. Kad negirdėtų piktų riksmų ir smūgių, moteris pasigarsino savo namuose televizorių. Pagalbos ji neiškvietė. Bijojo kištis. Šaunuolė. Tikrai šaunuolė. Teismo posėdyje parodymus taip pat davė Kėdainių greitosios pagalbos stoties medikai, prisiminę baisų vakarą. Jie iškart suprato, kad vaikelis buvo baisiai sumuštas. Per savo darbo praktiką dar nemačiau taip siaubingai sumušto vaiko. Tikiuosi, daugiau niekada ir nepamatysiu. Mėlynėmis nusėtas visas kūnelis, sudaužyta galva, berniukas gulėjo ant grindų, be sąmonės, nekvėpuojantis. Vėliau man pačiam teko gerti raminamosius. Vaizdas buvo siaubingas. Greitosios pagalbos darbuotojas matė kambaryje šalia jo stovinčius sugyventinius. Gediminas ištarė Monikai. Visko nutinka. Gydytojai Robertai įstrigo viena detalė. Monika nerodė jokių emocijų. Visiškai netrodė, kad ji prislėgta ar įsigandusi. Susidarė įspūdis, tarsi smalsaujanti kaimynė, atėjo pasižiūrėti, kas vyksta, prisiminė medikė. Gediminas tuo metu vaikščiojo rankomis susiėmęs galvą ir nerišliai kažką kartojo. Pasak Kėvalo, garsaus Lietuvos daktaro, per ilgametę darbo patirtį, tai baisiai sumušto vaiko jis dar nebuvo matęs. Dar niekada tokių vaizdų neregėjau. Tikiuosi, daugiau ir nebematysiu nei aš, nei jaunesnė medikų karta. Galimybės išgyventi vaikelių nebuvo. Jis buvo užmuštas jau namuose. Tai kodėl, nepaisant daugybės pranešimų apie smurtą, Gediminui ir Monikai vis pavykdavo išsisukti? Na, gal todėl, kad pirmąją matuko bylą tyrė ne kas kitas, o Gedimino buvęs klasiokas. Taip, tikrai, tyrimą atliko Gedimino pažįstamas iš mokyklos suolo. Žinoma, jūs irgi turbūt rinktumėtės tirti savo klasės draugo bylą, siekdami išsiaiškinti tiesą, be jokio asmeninio intereso. Tikrai, šios tragedijos buvo galima išvengti, jeigu tik valstybės institucijos, gavusios informaciją apie mušamą vaiką, būtų ėmusios veikti greitai ir ryžtingai, arba veikti aplamai. Galbūt būtų pavykę matuką ištraukti iš tos pavojingos aplinkos. Berniukas, kuris nuolat kentė smurtą namuose, vieną vienintelį kartą išdrįso pasiskųsti. Tai nutiko darželyje, kai auklėtoja pamatė gumbą ant jo galvos ir paklausė, kas nutiko. Mažylis pravirkęs atsakė, kad jį sumušė Gediminas. Auklėtoja apie tai pranešė Kėdainių rajono vaikų teisės apsaugos tarnybai, o policija pradėjo baudžiamąjį tyrimą. Tačiau po 8 dienų byla buvo nutraukta. Tyrimą atliko tas pats Gedimino buvęs klasės draugas, Kėdainių policininkas Aurimas Mickevičius. Įsiminkit čia vardą, labai geras policininkas matosi. Ir štai, kas nebuvo padaryta tyrimo metu. Matukas nebuvo apklaustas. Nebuvo atliktas joks tyrimo eksperimentas, kuris būtų patikrinęs Gedimino pateiktą versiją. Nebuvo patikrinti parodymai įvykio vietoje. Vaikui nebuvo skirta psichologinė ekspertizė. Viskas buvo paremta narkotikus vartojančių asmenų pasakojimais, kad 4-metis nukrito nuo laiptų. Ekspertų išvados buvo taip neapibrėžtos, jog nei patvirtino, nei paneigė smurtą. Kitaip tariant, byla tiesiog buvo numarinta. Ir nepamirškite, mielieji, kad ties šią istorijos vietą visi žinojo ne tik apie tai, kad Gediminas nesveikas nusikaltėlis, bet kad ir Monika, narkotikus vartojanti melagė. Man keisčiausia, kad tiek darželio auklėtoja Ilona, tiek Monikos močiutė Jadvyga apklausose išsakė aiškius nuogastavimus, kad Gediminas, 2-kart teistas, iš kalėjimo neseniai išėjęs, agresyvus žmogus, gali mušti ne tik vaiką, bet ir jo motiną. Ir vis tiek nieko. Kam egzistuoja tokios įstaigos? Kam mes turime skųsti ar sakyti tiesą, jei viskas visiems pohui? Ingai Balkūniai buvo skirtas papeikimas, bet nei ji, nei Mickevičius už šį atlaidų tyrimą atsakomybės neprisėmė. Policininkas po skandalo buvo tiesiog atleistas iš darbo. Bent tiek gero šioje situacijoje. Nusikaltėlis tėvas
ir narkomanė motina pasakė, kad vaikas nukrito nuo laiptų. Vadinasi, tiesa, kitų žmonių parodymai ignoruota. Jokio pokalbio su vaiku, jam saugioje aplinkoje, jokio bandymo stebėti šeimą, daryti bent kažką. Nieko. Tiesiog pagalvokit, kaip turėjo Matukai būti baisu, kaip jis turėjo jaustis, bandęs gautis pagalbos ir mūsų visų apleistas. Dėl priežasties, kurios net aš pats nesuprantu. Gal tingėjimų, gal per mažai pareigūnų, gal ryšių. O kaip dėl Monikos buvusio vyro, Matuko tėvo? Ar jis irgi kažkuo prisidėjo? Ar jis buvo toks pat šaltas ir blogas, kaip Monika bandė parodyti tiek aplinkiniams, tiek teisme? Na, du dalykai. Pirma, aš negaliu atsakyti už kitą žmogų ir tikrai negaliu laiduoti dėl jų uždarų santykių. Bet antra, ar mes aplamai norime tikėti vaikžudę narkomanę, kuri nuo pat pradžių mėgino atsakomybę permesti visiems kitiem? Ir šiaip, iš to, kiek pavyko rasti, pagrindiniai Monikos skundai dėl buvusio vyro buvo tai, kad jis esą nesidomėjo vaiku, kai jie jį paliko ir išvyko gyventi pas savo tėvus. Tai savaime suprantama nėra idealu, tačiau kuo tai susijęs su Matuko nužudymu? Atrodo, kad Monika tiesiog ieško pretekstų kaltinti kitus, kai pati, būdama priklausoma, vėlai naktimis lampinėjo su kitais narkomanais. Pati Monika buvo ta, kuris smurtavo, o kartu su jie gyvenęs Gediminas sadistiškai tą vaiką lėtai žudė. Ir štai dabar jie abu kaltino buvusį vyrą, kad šis nesirūpino. Bet ką jie nori tuo pasakyti? Kad jis turėjo sustabdyti juos, kai jie mušė vaiką? Kad jis buvo kaltas, nes gyveno užsienyje, norėjo, kad daugiau paklaustų, ant kiek Matukas yra mušamas? Labai daug nusikaltėlių mėgsta subloginti kitus, kad tik patys pasirodytų geresni. Tai ne vienas buvusio vyro linkme pasiųstas komentaras iš Monikos ar Gedimino nebuvo nieko daugiau kaip šunų lojimas, kad tiesiog loti. Artūras Abromaitis, Matuko biologinis tėvas, gyveno užsienyje tuo metu, kaip viskas vyko. Jis pats prisipažino, kad jaučia kaltę, jog nebuvo šalia ir negalėjo apsaugoti savo sūnaus. Teismo metu jis neslėpė emocijų, prisipažino, kad nebuvo aktyvus tėvas ir nesidomėjo sūnaus gyvenimu tiek, kiek reikėjo. Tačiau taip pat sakė, kad Monika visada atrodė rūpestinga. Jis neturėjo priežasties įtarti, kad vaikui gali grėsti pavojus. Ir prisiminkime pradžią. Auklėtojas ir kaimynai galėjo tik gerų žodžių paminėti Moniką. Iki tol, kol neatsirado Gediminas. Po vaiko mirties, Abromaitis netgi kreipėsi į teismą, prašydamas priteisti 300 000 eurų neturtinės žalos. Teismas atmetė tokį prašymą, skirdamas tik 5 000, nes jis nebuvo aktyviai dalyvavęs sūnaus gyvenime ir neprisidėjo prie jo išlaikymo. Tad taip, jis nebuvo idealus tėvas. Bet ar tai daro jį atsakingą už nužudymą? Ne, jo atsakomybė yra emocinė, kad nebuvo, kai reikėjo, bet fizinių ar tiesioginių jo veiksmų šioje tragedijoje nėra. Taigi, koks tas Monikos buvęs vyras, spręskite patys. Ne šventas, bet ir nežudikas. Ir skirtingai nei Monika, bent jau pripažįsta savo kaltę. Monika Kaziukaitytė savo parodymuose tvirtino, kad smurtavo prieš Matuką minimaliai arba apskritai neigė bent kokį fizinį smurtą, o Gediminas Kontenis pripažino tik dalį veiksmų, teigdamas, kad jis vaiką mušė tik kartais ir nebuvo pagrindinis kaltininkas. Monika ir Gediminas buvo pripažinti kaltininkais dėl vaiko nužudymo ir kankinimo, sukėlusio sunkius kūno sužalojimus. Bausmės dydis tapo plačiai aptariamų klausimų visuomenėje. Už tokią žiaurę, nusikalstamą veiką jiems buvo skirtos laisvės atėmimo bausmės, tačiau daugeliui visuomenės narių jos atrodė tikrai per švelnios. Gediminas Kontenis buvo nuteistas tik tai 19 metų kalėjimo, o Monika Kaziukaitytė tik 16 metų. Tokios bausmės Lietuvoje yra vienos didžiausių už tokio pobūdžio nusikaltimus. Tačiau aš pasakysiu nuoširdžiai. Jūs man paaiškinkite, kodėl vaiko žiauri egzekucija net negali duoti kalėjimo iki gyvos galvos. Kad išėję dar prisibirbintų ir turėtų ką užmušti? Ar jūs galvojat, jie gailisi, taps geresniais visuomenės nariais? Kam čia iš mūsų laisvėje reikia tokių šiukšlių?
Teismas taip pat atkreipė dėmesį į kaltinamųjų emocinį ir psichologinį intelektą. Buvo konstatuota, kad abu kaltinamieji rodo itin žemą empatiją ir atsakomybės jausmą. Jie nesuvokė savo veiksmų žiaurumo ir pasekmių. Ir žinoma, kaip suvokti, kai diena iš dienos sėdi ant narkotikų ir filmuoji. Tad Matuko tėvas, nieko dėtas, turės gyventi su šia tragedija visą gyvenimą. Pagaliau, monstrai uždaryti. Bet dar liko kelios detalės. Pirmiausiai, norėčiau pakalbėti apie tai, ką Matuko auka pakeitė mūsų šalyje. Mato mirtis 2017 metais tapo lūžio tašku Lietuvos vaikų teisių apsaugos sistemoje, paskatinusiu esminės teisės ir institucijų struktūros reformas. 2017 m. vasario 14 d. vienbalsiai priėmė Vaikų teisių apsaugos pagrindo įstatymo pataisas, kuriomis buvo uždrausta bet kokios formos smurtas prieš vaikus, įskaitant fizinės bausmes. Šios pataisos pirmą kartą aiškiai apibrėžė smurto formas – fizinį, psichologinį, seksualinį smurtą ir nepriežiūrą. Įstatyme smurtas apibrėžtas kaip tyčinis veiksmas arba, labai svarbu, neveiksmas, dėl kurio vaikui sukeliama žala ar pavojus gyvybei, sveikatai, raidai arba pažeminama jo garbė ir orumas. 2018 m. Liepos 1 d. įsigaliojo nauja Vaikų teisės apsaugos sistema, kuria buvo centralizuota Vaikų teisės apsaugos tarnyba ir įsteigtos mobilios komandos, sudarytos iš psichologų, socialinių darbuotojų ir kitų specialistų. Šios komandos reaguoja į pranešimus apie galimus vaikų teisės pažeidimus visą parą, siekdamos užtikrinti operatyvią pagalbą vaikui ir šeimai. Be to, buvo atsisakyta grėsmės lygių nustatymų sistemos. Vietoj jos, kiekvienas atvejis vertinamas individualiai. Nustačius pavojų vaikui, pirmiausiai siekiama jį apgyveninti pas giminaičius ar artimus žmonės, o tik kraštutiniais atvejais krizių centruose. Nuo reformos pradžios iki 2025 metų pradžios buvo nustatyta beveik 2000 vaikų nepriežiūros atvejų. 2024 metų duomenimis Lietuvoje nuo smurto galimai nukentėjo virš 3000 vaikų. Fizinį smurtą patyrė 2626 vaikai, seksualinį smurtą 375, psichologinį smurtą 402, o nepriežiūrą 249 vaikai. Dauguma pranešimų apie galimus vaiko teisių pažeidimus buvo gauta iš policijos pareigūnų, tačiau augo ir iš vaikų gaunamų pranešimų skaičius, iš kurių daugiau negu 80% pasitvirtino, todėl dabar vaikas laikomas patikimiausiu pranešėju. Nuo nepriklausomybės atkūrimo Lietuvoje buvo nužudyti daugiau nei 500 vaikų. Šis skaičius atspindi ilgalaikį smurto prieš vaikus problemos mastą šalyje. O ką šie išgamos veikia šiandieną? Nepatikėsite, bet ramiai tikrai nesėdi. Pirmiausiai Monika. Negalvokite, kad ji dabar kažkaip pasikeitusi. Kaip tada trūko meilės, taip ir dabar. Tai jau spėjo susirasti naują meilę kalėjime. Ir net ne bet kokį, o panašų monstrą kaip ir ji. Recidivistą Nerijų Kalaušį. Kalaušį, nežinau. Šis buvo nuteistas už tai, kad iš pavydo nužudė žurnalistę Vitaliją Stankutę Butkienę ir jos draugą Giedrių Pavasarį. Apie šį nusikaltimą, beje, irgi ruošiamas video, tad niekada nepakenkė paspausti subscribe. Ši nuostabi porelė pradėjo savo romaną laiškais, o dabar jau yra kurį laiką susituokę. Tačiau tą pačią dieną, kai vyko jų vedybos, Monika kreipėsi į pareigūnus, skundėsi ir tikėjosi sumažintos bausmės už Matuko nužudymą. Šlykštu. Bendrai Monika skundėsi dėl visko. Per mažas kameros plotas, blogai įrengtas sanitarinis mazgas, nėra praustuvių, pasak jos, dėl to ji patiria neigiamų dvasinių išgyvenimų ir nepatogumų. Skųskis, terva, skųskis. Visos tos šiukšlės labai kietos, viską sugeba, kol nepatenka į kalėjimą. Tada jau tampa nuskriaustos vargšės, dvasinius išgyvenimus patiria, kameros per maža. Matai, aš žinau vieną nedidelę dėžę, kurią galima nuleisti į žemę, ten Monikai būtų pats tas, ir skūstis nebereikėtų, ir ant širdies visiems ramiau būtų. Monika net į teismą yra padavusi valstybė. Nori 3000 eurų už neturtinę žalą ir dar 200 eurų iš policijos. Bet bent jau tiek gerai, kad nė vienas jos bandymas iki šiol nepasitvirtino. Jei jau nesugebėjome išgelbėti Matuko,
Tai bent laikykim žudikus kalėjime. Bet pagal dabartinį nuosprendį, Monika galės išeiti į laisvę jau 2034 metais. Bet aš vis tikiuosi, kad ji neišeis. O Gediminas Kontenis, tas pats Išgama, irgi nesėdi ramiai. Atsidėjęs 19 metų Lietuvoje, jis nebus paleistas į laisvę, o perduotas Vokietijai. Ten jo laukia dar vienas teismas. Pagal 2015 metų Bochumo teisme išduotą Europos arešto orderį. Jis kaltinamas tuo, kad kartu su 2 bendrininkais apiplėšė juvelyrikos parduotuvę Mark, grasindami pistoletais pagrobė juvelyrinius dirbinius ir laikrodžius už beveik 62 000 eurų. Dar 2,7 tūkstančio eurų grinais. Tikras keliauninkas mūsų Gediminas. Tikiuosi, vokiečiai bus aštresni požiūriu į vaikžudžius nei mes. O ir čia dar ne viskas. 2023 metų kovą, kai Kontenis buvo pervažiamas į Marijampolės kalėjimą, konvojus trumpam sustojo Kaune. Kauniečiai, Kauno kaliniai tokių labai nemėgsta. Vienas nuteistasis puolė Gediminą ir paleido jį ne vieną smūgį, kol pagaliau juos išskyrė. Per tą laiką kalinys rėkė: "Tai kerštas už tai, kad nužudei vaiką." Po to jis paaiškino: "Vaikžudžiams ne vieta šioje žemėje." Ir ką? Ar didžiuojasi Kauno kaliniais? Jie vis tiek kaliniai. Bet tikrai paglosto širdį, kad net kalėjime tokioms Išgamoms nebus ramybės. Pabaigai norėčiau tiesiog pasikalbėti su jumis. Kaip manote, kas iš tiesų kaltas dėl Matuko mirties? Ar galėjome bendrai tai sustabdyti? Pagrindiniai šios tragedijos kaltininkai jau už grotų. Gaila tik, kad už mažo vaiko kankinimą ir nužudimą jie gavo mažiau negu 20 metų. Bet pakalbėkime rimtai. Visi matė, visi girdėjo. Pavyzdžiui, ta kaimynė, kuri vietoj to, kad sureaguotų į nuolat verkiantį vaiką, tiesiog pasigarsindavo televizorių. Ar norėtumėte jūs tokių kaimynų? Ai, kam čia kištis? Auklėja vaiką, ar ne? Beržinė košė, vat gal neklauso. Auklėjimas? O kur riba tarp auklėjimų ir kankinimų? Bet mylintys tėvai ir nuolat verkiantis 4-metis tiesiog nesuderinami dalykai. Paklauskime savęs, ar tikrai mums nerūpi, kaip auga vaikai aplink mus? Ar tai tikrai ne mūsų reikalas? Leisdami tėvams daryti su vaikais bet ką, vėliau stebimės, kad tie patys vaikai užaugiai įklimpsta į nusikaltimus, tampa narkomanais ar problema bendruomeniai. Bet kur mes buvome tada, kai tas vaikas buvo skriaudžiamas, kai buvo formuojamas tas nusikaltėlis? Ar kaltinu kaimynus ir artimuosius? Ne. Aš tiesiog noriu daugiau aktyvumo iš mūsų visų. Ką aš kaltinu? Tai vaiko teisės ir pareigūnus, kurie į Matuko istoriją žiūrėjo atlaidžiai. Jis tik kartą išdrįso pasakyti auklėtojams tiesą. Tai buvo jo šauksmas mums, suaugusiems. Šauksmas, kad ne tik kalbėtume, bet ir veiktume. Bet jis liko vienas ir buvo paliktas iškentėti vieną žiauriausių egzekucijų, apie kurią aš esu skaitęs. Kaip galima narkomanams, daužysiems vaiko galvą į sieną, skirti tik 16 metų kalėjimo. Nesuprantu ir nesuprasiu visą gyvenimą. Matukas nebeturi jokios galimybės užaugti. O ta pabaisa dar tuokėsi kalėjime, rašo meilės laiškus. Dieve, bent jau sterilizuokime juos. Nežinau. Gerai. Bet vėlgi, čia norėčiau išgirsti jūsų nuomonę apie visą darbą ir visą šią situaciją. Dėkui, kad žiūrėjote dar vieną video iki pat galo. Tokios istorijos niekada neturėtų būti pamirštos. O mano nuomonė, tiek kentėjęs Matukas turėtų būti įrašytas į šventųjų sąrašus, kaip ir Elenutė. Ne mažiau nei 118 smūgių. Net sunku tai įsivaizduoti. Bet lašelis mažos vilties čia, kad Matuko auka padės kitiems. Padės motyvuoti Lietuvos žmonės netylėti. Padės pagaliau sugebėti mums užkirsti kelią tokioms nelaimėms, o ne tik tvarkytis su jų padariniais. Dėkui dar kartelį, kad žiūrėjote. Žinot, šį kartelį net nedirbame dėl karmos taškų. Šį kartą už mano psichologinę sveikatą paspauskite like ir užsiprenumeruokite. Jei dar pasidalinsite video su draugais, bus labai gerai. Gerai, gana. Likite budrus, likite saugus ir pasimatysime kitą kartą.